Labas rytas, labas rytas. Pažiūrėsime, kokią aukštį turi vietas jau. Tai vat, kur yra pakankamai drėgmės. Tai vietas yra apie 1,10 m jau siekia. Apie 1,10 m jau aukštį siekia. Kur yra pakankamai drėgmės, kurios nėra. Vietės gali būti ir 0,5 m, ir 30 cm, įvairiausių. Ten va jau toliau mažiau drėgmės, ten bus per pus mažesnės. Tai va, draugai, matote, kaip iš tikrųjų reikia vietės laistyti. Augimo metu tikrai turi būti pakankamai drėgmės, kad jos būtų didelės. Stebai pakankamai tvirti, stori, tai tada turėsite tikrai pakankamai uogų. Palinkėsiu geros dienos, viso geriausio.